Tas momentas, apie kurį mes ir norėjom pakalbėti. Prieš jūs keturių pagrindinių Lietuvos Respublikos partijų vadovai. Manau, kad jų pristatinėti nereikia, bet pristatysiu. Lietuvos socialdemokratai Gintautas Paluckas. Sveiki, Gintautai. Lietuvos liberalai, liberalų sąjūdis Eugenijus Gentvilas. Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga Ramūnas Karbauskis. Lietuvos Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai, Gabrielius Landsbergis. Gerai. Pone Karbauski, aš pradėsiu iš karto porą klausimų jums, susijusiu su šia diena, o tada mes jau visi diskutuosime apie mūsų klausimus. Pone Karbauski, jūs šį rytą pasakėt, kad žinot, kas organizuoja šitą mitingą ir kad tai nesu aš ir tai nėra Laisvės televizija. Bet nepasakėt kas. Tai gal galėtumėt patikslinti. Aš reikėjau apie tai, kas padeda organizuoti mitingą. Aš manau, kad tai nėra taip svarbu. Svarbu, kad žmonės susirinko. Žmonės susirinko čia. Jie kol kas kiaušiniais nesimėto. Ir nesimėtis. Tikiuosi. Tai bet kokiu atveju aš labai sveikinu bet kokius mitingus, kokie jie būtų. O kad mes susirinkom, aš neįkart yra labai gerai. Bet aš visi. Tai kas padeda organizuoti šitą mitingą? Kaip? Kas padeda organizuoti šitą mitingą? Tikriausiai pagal reakcijas, kurios yra pristatant partijų lyderius, aišku. Gerai. Jūs galite Ramūnai tikėt, galit netikėt, bet ne. Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai, liberalai, socialdemokratai, žalieji, emigrantų partija ir kita, nepadeda. Čia nėra nei vieno partijos euro, nei vieno partijos žmogaus ir visi šitie žmonės nėra su atvežti autobusais. Taip? Kitas klausimas dar, Ramūnai, irgi jums. Jūs matėt Seimo pirmininko kalbą. Kaip ją vertinat? Iš tikrųjų, liūdnai atrodė Seimo pirmininkas šitoj scenoj. Liūdnai? Liūdnai atrodė, nes tikriausiai nesitikėjo tokios reakcijos publikos. Trūksta patirties dar politinės, kad... Sekundė! Labai gerai. Gerai, bet išklausykim, sekundėlį, išklausykim, ką didžiausios frakcijos pirmininkas Seime turi pasakyti apie Seimo pirmininką. Ne, tai jam trūksta dar patirties politinės. Pusantrų metų. Nepripratęs prie tokios reakcijos publikos. Tai atitinkamai matyt, kad reakcija galėtų būti tokia liūdna. Bet jis apminėjo ir ne vieną kartą, kad jam labai gėda. Na, jeigu jam gėda, mes Seime renkam Seimo pirmininką, tai tikriausiai gali. Mes galim išimt kitą pirmininką, jeigu jam gėda. Jūs siūlot,
keisti Seimo pirmininką? Aš sakau, jeigu Seimo pirmininko gėda. Jam gėda, jis sakė, jis kartu skandavo. Tai aš manau, kad jis turėjo atsistatinti, jeigu jam gėda. Bet dėl ko jam gėda, aš nelabai suprantu. Nu, jis tris kartus pasakė, dėl ko jam gėda. Dėl Seimo sprendimo, dėl Seimo šito sprendimo ir dėl kai kurių jūsų asmeniškai sprendimų. Aš galiu pasakyti dėl Seimo sprendimo, jeigu čia kam nors įdomu girdėti dėl Seimo sprendimo. Tai sprendimas dėl Bašio, kuris yra pasiektas, kad jis pasitrauktų, yra pasiektas tik tai valstiečių žaliųjų sąjungos dėka. Paaiškinsiu, jeigu norit girdėti. Tai komisija Seimo, kuris sudaroma dėl apkaltos, jai vadovavo Valstiečių Žaliųjų sąjungos pirmininkė Agnė Širinskienė. Jinai parašė ataskaitą, kuri buvo pateiktas Konstituciniam teismui. Mes padarėm viską, kad tas klausimas būtų svarstomas Seime ir balsuojama dėl šito klausimo. Kokia prasme buvo mums nebalsuoti paskutiniai fazijai, kada mes atvedėm tą klausimą į Konstituciniam teismui? Klausimas labai paprastas. Kas kaltas dėl tokios gėdos, kuri ištiko Seimą už vakar? Ir dėl ko šitie žmonės čia susirinko didžiąją dalim dėl tos gėdos, kurią mes jautėm už savo išrinktą Seimą? Tai be abejonių Seimo nariai priiminė sprendimą, buvo 72 Seimo nariai, kurie balsavo už, reiškia, apkaltą. Tai nėra 85, kurių reikėjo. Tai atitinkamai reikia klausyti kiekvieno Seimo nario atskirai, kaip kas balsavo. Bet mes Valstiečių Žaliųjų sąjungai manom, kad mus pakišinėjo. Gerai. Gabrieliau Landsbergi, kodėl pakišinėjat Lietuvos Valstiečių Žaliųjų sąjungą? Žiūrėkit, vis tiek yra kažkokios tradicijos šeimoje, ar ne? Pradėjom kadais nuo kolūkių. Žingsnis po žingsnio valstiečių pagriausime frakciją. Gerai, kokie kitų dviejų partijų lyderių nuomonė apie šitą situaciją? Gintautai, jūsų pozicija ir jūsų nuomonė, ir galbūt po to galėsim pradėti kalbėti tokio labai paprasto klausimo, tai kada? Aš manau, kad yra akivaizdu, jo kaltas yra visas Seimas. Visi 141 priėmė tokį sprendimą. Patikrinti, kaip kas balsavo slaptų balsavimų, neįmanoma, nebent yra taikomos kontrolės priemonės, kai savo frakcija yra varžoma ir verčiama fotografuoti, kai balsavo. Aš nežinau, ar taip yra, girdėjau premjerą spekuliuojant, kad Valstiečių Žaliųjų frakcija taip darė. Bet į šitą klausimą galės atsakyti Valstiečių Žaliųjų pirmininkas. Šiandien mes čia susirinkom todėl, kad manome, jog Seimas yra už tai atsakingas ir todėl mes pasisakome už priešlaikinius šio Seimo rinkimus. Gintautai, nebūsiu gal labai originalus, bet sakysiu, kad ką tik sulaukit didžiausio palaikymo Vilniuje, kokį socialdemokratą yra sulaikę. Eugenijau, jūsų nuomonė. Blogiausia, kad mes kalbame skirtingomis kalbomis. Man atrodo, kad čia susirinko laisvi žmonės, tada, kai juos pakvietė, jie jaučia rūpestį ir jie atėjo. Kažkam atrodo, kad kažkoks sąmokslas už to turi stovėti. Čia stovi laisvi žmonės, Ramūnai, supras. Sveikinu visus laisvus žmonės. Vilniaus žmonės ir šito mitingo. Aš vakar netgi viešai skelbiau, kad sveikinu šitą mitingą. Jūs tą žino tikriausiai. Taip, sakėt, kad remiat. Remiu šitą mitingą. Visi visuomenės pasireiškimai, visos pilietinės akcijos yra Lietuvai labai reikalingos dėl to, kad mūsų pastoviai mažėja. Ir mažėja dėl to, kad mes neprisimam pasakomis. Kuo daugiau žmonių dalyvaus rinkimuose, to geriau. Čia ne vien Vilniaus žmonės, čia yra Lietuvos žmonės, mes skirstykime. Tai Lietuva. Žinoma, Lietuvos niekada nemaniau, kad čia tik Vilniaus žmonės, nesusakęs šitą. Ramūnai šitą sakė Seimo pirmininkas, sakė Vilnius yra ne Lietuva. Aš to nesakiau. Visa Lietuva yra Lietuva. Mūsų yra 2,8 milijono tik tai belikę. Gabrieliau, replika?
Ne, tiesiog jūs tik ką pasakėt, tai na, mes visi galime matyti, ką reiškia sėdėti šalia meluojančio žmogaus. Tai dabar mes aiškinamės, ar Ramūnas pasakė, kad čia Vilnius ar ne. Tai kaip čia dabar yra iš tikrųjų? Gabrielius girdi vieną, Ramūnas sako kitą. Aš reikėjau apie Lietuvos žmonės. Ir aš sveikinu visus Lietuvos žmonės, kurie yra čia atvažiavę. Gerai, kalbam apie kelis reikalavimus, kurie buvo iškelti. Dabar vėlgi paklausiu pono Karbauskio ir galbūt taip pat visų kitų partijų lyderių. Būtent apie Seimo darbą, kurį akivaizdu reikia keisti. Tai yra statuto keitimas, kad baigtųsi šitie slapti balsavimai, konstitucinio teismo sprendimų privalomumas ir galų gale, ar galit kažką padaryti, kad išrinkti Seimo nariai jaustų atsakomybę už tai, kad ateitų į darbą. Jau mes daug neprašom. Nu ateikit į darbą! Mūsų konstitucija ir įstatymai yra priiminėti, daug įstatymų priiminėti ankstesnėse kadencijose. Dabar ką mes padarėm po to? Mes šiandien surinkom parašus, jų yra tikrai daug surinkta, kad ateity balsavimai, tokie balsavimai, kuris įvyko dėl apkaltos, būtų daromi atvirai. Mes to suinteresuoti. Tiesiog tokie įstatymai galiojo iki mums išrenkant į Seimą. Mus ir mes juos radom. Negalima buvo balsuoti atvirai, nes to neleido statutas. Bet mes šiandien registravom patys. Viskas tas klausimas bus išspręstas. Gerai, gerbėjai, kaltas yra neslaptas balsavimas. Kalti yra tie, kurie liepia fotografuoti slapto balsavimo biuletenius ir parodyti. Parodė trys, du konservatoriai, vienas valstietis. Nu taip, tai negirdžiu. Gerai, Gintautai. Labai svarbu, dėl kokių priežasčių yra pasisakoma už atvirą balsavimą. Ar tam, kad kontroliuoti, kaip balsuoja tavo frakcijos nariai, ar tam, kad frakcijos nariai prisimtų atsakomybę. Mes pasisakome už atvirą balsavimą tam, kad kiekvienas prisimtų atsakomybę, o ne tam, kad kontroliuoti juos. Absoliučiai pritariu. Gabrielio, mums nereikia kontroliuoti. Aš žinau, kaip balsavo mano frakcija. Aš esu įsitikinęs, kad jie balsavo už Bašio apkaltą. Ir čia yra problema tada, kad kodėl reikėjo fotografuoti tam, kad jūs nežinojot. Todėl jūs šiandien norite atvirą balsavimą, kad jūs galėtumėt pririšti kiekvieną savo frakcijos narį. Ta, kuriam šiandien yra gėda dėl to, kas atsitiko vakar Seime ir kas atsitiko paskutiniam dienom Seime. Tiesiog jūs darot toliau tą patį, ką jūs darėt prieš tai. Yra viena dar didesnė problema. Seimas ar Seimo dauguma nesupranta Lietuvos. Jiem neatrodo, kad Lietuva yra grėsmės. Ir grėsmę kelia kai kurie Seimo nariai, kurie bendradarbiauja ir norėtų bendradarbiauti. Ir jiem leista bendradarbiauti. Juos reabilitavo šitas balsavimas. Aš tik tai pasakysiu vieną. Jeigu ne valstiečių žaliųjų frakcijos balsai, to balsavimo net nebūtų buvę. Tokia yra tvarka. Gerai, pamirškim. Pirmiausiai Seime sudaroma komisija. Jei vadovavo, daugumą sudaro, kadangi valstiečių žaliųjų sąjungos frakcijos nariai, tai jų balsais ir pateko tas klausimas į konstitucinį teismą. Po to konstitucinį teismo sprendimas ir tada Seimas balsuoja. Nebūčiau toks tikras už jūsų kolegas. Gerai, pamirškim Bastį. Mindaugas Bastys yra praeitis. Viskas. Išėjo, ačiū. Nu, ne ačiū, bet išėjo ir gerai. Turim kitą žmogų. Lietuvos Respublikos Seime. Artūras Skardžius. Ponai, ką darysit pavasario sesijoje su Artūru Skardžiu? Antradienį pradedame apkaltos procedūrą. Mes su kolegomis inicijavome ir antradienį bus svarstoma Seime. Gabrielio. Artūras Skardžius faktas, jis turi mėštis iš Seimo, kuo skubiausiai. Jis turi mėštis iš valdančiosios daugumos dėl to, kad tai yra žmogus šiandien, kuris yra valdančiosios daugumos dalis, kuris kiekvieną dieną balsuoja už sprendimus, kuris galbūt yra kompromisinis susitarimas tarp socialdarbiečių, ar kaip jie vadinasi, ir valstiečių, kad jie turėtų bendrą koaliciją. Tai akivaizdu, jis turi mėštis lauk, bet tai nepadės. Dėl to, kad jis turėsime 3 mėnesius murkdymuose, aiškinimuose apie tai, ar jis iš tikrųjų sumaišė interesus, ar jis dirba Baltarusijoje, ar dirba Gazpromo, taip toliau. Vienintelis dalykas, šitas Seimas turi eiti lauk. Ir pakeliui jisai turi išmėšti Artūrą Skardžių.
išsiskirsit patys. Gerai, prie to mes dar prieisim. Ramūnai, dėl Artūro Skardžiaus. Tai pirmiausiai žodis... Arčiau truputėlį. Žodis galbūt tikriausiai buvo raktinis žodis, reiškia, nes iš tikrųjų, kada balsavom už biudžetą, mes surinkom 84 balsus, dėl to vienas balsas mums nėra labai reikšmingas. Kitas klausimas dėl Seimo nario. Jeigu iš tikrųjų atsiras priežastis, kad Konstitucinis teismas pasakys, kad jis yra pažeidęs Konstituciją, niekam nekils ranka ir mūsų frakcijai balsuoti už tai, kad jis likusi. Jūs atsakote už tai dabar? Atsakot už savo žodžius. Aš, jeigu Konstitucinis teismas suspręs, kaip mes visi ką balsavom. Gaila nebalsavom dėl Pūko, nes jis pats pasitraukė. Bet šitai vietoj visą laiką, kada Konstitucinis teismas nusprendžia, mes visi ką balsuojam už sprendimus, kurius daro Konstitucinis teismas. O reikia pasakyti, premjero yra pasiūlymas, ir jis tikriausiai yra teisingas, kad galima iš viso po procedūrą sutrumpinti iki tiek, kad po Konstitucinis teismo sprendimo nebebūtų Seimo balsavimo. Nes prieš tai būna Seimo komisijos balsavimas jau. Jisai sako, kokie Seimo nuomonė. Gintautai, Artūras Skardžius buvo jūsų bendražykis, kurį laiką? Buvo. Buvo, ar tai yra svarbu. Aš apeliuoju jūsų atmintį. Vos prieš keletą savaičių Seimas, valdančioji dauguma, išteisino poną Skardžių patvirtindami išteisinančią specialios komisijos išvadas. Ar jūs tikite, kai šiandien valdančiosios daugumos lyderis sako, jog dabar tai bus apkalta? Nereikia po vyšnę rankioti. Šis Seimas turi būti perrinktas. Patikslinsiu, kad tai komisijai dėl Skardžiaus vadovavo ponas Gailius, kuris yra liberalų frakcijos, liberalų partijos, liberalų sąjūdžio partijos. Nu mes rodsime pirmininkas. Taip. Jei vadovavo opozicijos žmogus. Kadangi Gailiui kaip komisijos pirmininkui valdantieji neleido patvirtinti principingų išvadų, tai tada Gailius pirmas savo parašų inicijavo apkaltą. Ant apkaltos Skardžiui pirmas parašas yra Vitalijaus Gailiaus. Aš visą neturiu komentarų šitai vietoj, nes žmonės paprasčiausiai neatsako savo žodžius kolegą pirmininkę. Jūsų, jeigu jisai tuo momentu būtų padaręs nors vieno žodžio pareiškimą, kad jam kažkas įtrūkdė ar kažką, tai išvada buvo jo parašyta, paties išvada parašyta. Jis tą padarė atskirą pareiškimą. Kas jį privertė? Mes padarėm. Po to, kad nesirinko kvorumas, valdantieji neateidavo ir būtų sužlugdytas bet koks komisijos darbas. Jūs labai skaitykite. Gerai, bet mes dabar nuėjom į smulkius procedūrinius dalykus, o antroji mūsų pokalbio dalyje yra vienas iš esminių klausimų, kuris jau šiandien buvo kelis kartus iškeltas. Apie tai minėjo Gintautas Paluckas, apie tai minėjo Eugenijus Gentvilas, apie tai minėjo, ne visai parlamentiniais galbūt žodžiais, Gabrielius Landsbergis. Nu, mėštis toks, aišku, pem on pem. Žemdirbiškas. Gerai. Gerbiamas Andriau, aš tai patikslinsiu. Prašau. Mėštis buvo naudojama vienam sakinį kartu su Artūru Skardžiu. Tai tada, gerai, jūs jau inicijuojate pirmalaikius Seimo rinkimus. Dabar klausimas esminis. Viskas priklauso ne nuo jūsų. Galbūt. Visų pirma, turbūt žvilgsnis krypsta į Valstiečių ir Žaliųjų sąjungą. Pone Karbauski, jūsų nuomonė šito klausimu. Jeigu mano asmenė nuomonė, tai rinkimu aš tikrai nebijočiau. Mes jūs išlošim. Tokia yra tiesa, o jeigu šnekėti apie tai, ko kas nors gali bijoti, tai aš manau, kad nei vienos frakcijos vadovas, kuris pasirašė po šito reikalavimo, negalėtų pasakyti, kiek Seimo narių tose frakcijose balsuotų už tą patį pasiūlymą. Ar tikrai? Tikrai galiu tą teikti. Jeigu jūs paklauskite kolegų. Gerai, paklauskim kolegų, tai frakcijų vadovai. Na, visi čia. Iš 13-11 pasirengė balsuoti. Gerai, o kas du nepasirengia? Pavardėm nesakysiu, parašų pasižiūrėkit, kieno nėra. Gintautai. Visi. Visi pasirašė. Gabrieliau, jūsų? Visi pasirašė. Tai ką dabar pasirašė ar balsuotų? Pasirašė ar balsuotų? Jūs prisiminkit savo frakcijos diskusiją to klausimu. Prašau. Kokią diskusiją, nežinau, pas mus frakcijai lankotės? Seimas skamba nuo jūsų balsų. Gerai, bet žiūrėkite, Ramūnai, iš tikrųjų... Galvoj skamba. Jūs... Ramūnai,
didelio skirtumo, iš tikrųjų, jums didelio skirtumo, balsuos liberalai ir konservatoriai visi, nebalsuos visi, didelio skirtumo nėra. Esmė yra vis tiek jūs. Jūs dabar sako, asmeniškai jūs nebijot. Bet dabar aš galėčiau atsakyti tą klausimą. Vat šitą minę, tai žinot atsakymą. Po šitų rinkimų tikriausiai valstiečių būtų daugiau Seime. Jie nori šito? Na, reikia rinkimų ar nereikia? Tai gerai. Bet valstiečių bus daugiau po šitų rinkimų. Gerai, o ko skirtumas? Mes kalbam apie demokratinį procesą. Aš sakau, kad šitas frakcijos, kuris inicijavo, nesurinks netgi pusę savo balsų. Nes, pavyzdžiui, parašas tvarkos teisingumo pirmininko yra. Teisingai. Paklauskite, ar tai frakcija yra nasina Seimo narys, ar frakcijos pirmininko, kuris ruošia. Bet jūs suprantat, jeigu jūs priimat sprendimą, kad okei, okay, einam, pasitikrinam jūs ir kad ir labai mažai bet būtų. Bet bus dar sykį taip, kaip buvo su šiuo atveju su Basčiu. Balsavimas yra slaptas. Ir niekas negalės vėl kodėl būtų slaptas, neturi būti slaptas balsavimas, yra Seimo nutarimas. Seimas yra balsuo kiekvieną dieną už nutarimus atvirai. Šitą, aš mes 100% balsuotume atvirai. Aišku. Jūs sustokit meluot vieną kartą žmonė. Ne, tai žiūrėkite. Meluot, ne meluot, bet sutarimą manau, kad frakcijų vadovai gali pasiekti, kad balsuotume dėl iš ankstinių Seimo rinkimų atvirai. Žinoma. Ir klausimas nu va, yra viskas, turim. Sutarim. Mes neturime savo frakcijų, kurias yra valdančiai koalicijai, sprendimų dar. Mes tai svarstysime tikrai. Kitą savaitę svarstom. Taip. Antradienį. Stiksime svarstom. Bet dabar žiūrėk, Gintautai, prašau. Išgirskit. Jūs girdite verslininko, politiko labai racionalų samprotavimą, kurių bus daugiau po rinkimų. Moralė ir reputacija eina į antrą planą. Mūsų valstybė yra buvęs momentas, kai aukščiausioji taryba po konstitucijos patvirtinimo save paleido, nes manė, jog neturi moralinės teisės atstovauti tautos. Šiandien valdantieji tik ir toliau, kad gali atstovauti tautą. Nes po rinkimų išankstinių bus vienų daugiau, kitų mažiau. Ne racionaliam išskaičiavimui, moraliai ir reputacijai taip. Ramūnai, taip, gerai, Eugenijus Mačiau norėjo. Aš irgi norėjau pasakyti, man irgi ne tiek svarbu, kiek bus valstiečių. Man klausimas esminis toks, kaip jie elgsis, ar jie padarytų pamokas iš to, kad negalima varyti žmonių į gardelius, kad negalima bausti ir drausti ant kiekvieno kampo. Aš noriu, tebūnie valstiečių visas Seimas, jeigu jis elgsis taip, kaip reikia man ir kitiem laisviem žmonėm. Na, nebūtinai gal kaip jums reikia, kad jie elgtųsi. Aš nežinau, kokius gardelius varo kolega, reiškia žmonės, bet iš tikrųjų tie sprendimai, kurie yra priimti, jeigu jis apie alkoholio kontrolės. Ačiū, žiūrėkit, mes po truputį vis tiek čia judam kažkur, man atrodo. Taip, taip, taip. Prašau, ponia Karbauskas. Aš galėčiau jūsų čia paklausti, o kas už reklamą alkoholio internete? Yra čia tokių žmonių? Dabar? Mažuma, absoliuti. Mes šitą sprendimą priėmėm. Dėl vieno dalyko, kur šitoj minioj galbūt bus kita nuomonė. Tai yra priėmėm sprendimą, kad 20 metų galima įsigyti alkoholį. Taip? Ir nutarėm dėl laiko įsigijimo, jokių gardelių. Jokių kitų draudimų mes neįvedėm. Gerai, mes prieš. Kieno buvo siūlymas aptverti gardais festivaliuose teritorijoje? Kieno buvo siūlymas? Jūs tai gardais pavadinote. O iš tikrųjų zonos jau ir dabar yra. Bet mes kalbam, ponai, mes kalbam dabar apie, nenuklyskim, mes kalbam apie labai aiškų dalyką, iš ankstinius Seimo rinkimus. Akivaizdu, kad Valstiečių ir Žaliųjų Sąjunga, jeigu tikėti to, ką kalba ponas Karbauskis, jūs turite istorinį šansą laimėti viską. Aš tik pasakysiu vieną. Nu, tai. Gerai, aš pasakysiu vieną dalyką. Iš tikrųjų, jeigu mes šnekam apie vyriausybės darbą, apie šito Seimo darbą, tai reikia šnekėti apie sprendimus, kuriuos mes priiminėjom. Mes sutvarkėm valstybinę įmonių, reiškia, padėtį. Buvo nuostolingos įmonės, išvogtos įmonės. Mes sutvarkėm. Priėmėm visą eilę sprendimų ir toliau priiminėsim dėl nemokamo aukštojo mokslo ir kitus dalykus sveikatos apsaugos srityje, farmacijos srityje. Tai klausimas yra vienas.
kada mes šnekam įvairios auditorijos, šito ir kito auditorijoje, mes šnekėkim konstruktyviai apie tai, o kas bus kitokio? Tai yra mūsų nauja dauguma, ką darys kitaip. Tai šitai vietoj mes to ir prašom iš opozicijos. Sakykit ką nors apie darbus, o nešneikėkime apie tai, apie ką šneikėt nėra jokio pagrindo. Ne, žiūrėkit, čia kalba yra ne apie darbus, kalba yra apie Seimo moralinį autoritetą, kurio nebeliko. Jeigu jūs išsiskirstot ir jūs vėl išrenkat ir dar jūsų daugiau, tvarko, jūs ateinat iš to. Aš pasakysiu vieną dalyką, kuris labai svarbu žinoti. Mes labai gailimės, mes iš tikrųjų gailimės, kad nebuvo balsavimo dėl Puko, kad jis pats pasitraukė, nes tas balsavimas tikriausiai būtų buvęs toks pat kaip šitas. Lygiai taip pat, reiškia, būtume mes pakišti ir būtų šitas mitingas buvęs prieš kiek pusantro gal mėnesio. Tai šitai vietai aš noriu pasakyti vieną dalyką, kad moralinio veido 700 Seimo nariai balsavo už tą apkaltą. Tai yra dauguma Seimo narių. Man labai gaila, kad mūsų pritrūko 85 balsų, tai pritrūko kiek? 13. Tai šitai situacijai, jeigu būtų perbalsavimas, kurio mes reikalavom, būtų dabar buvo 85. Nu, kas būtų, tai būtų. Žinot, jeigu... Mes reikalavom perbalsavimo, mes reikalavom jo. Nu taip, bet suprantat, čia kaip sakoma, kaina, jeigu... Babutė turėtų, žinot, ką būtų dėdukas. Aš noriu pasakyti, mes reikalavom perbalsavimo dėl to, kad būtų buvę 85. Antras sykį jie nebūtų išdrįsę to padaryti. Gerai, tai mes prašome, kas reikalavo perbalsavimo. Mes. O kas registravo projektą? Visuose pareiškimuose. Mano projektas dėl pakartotinio perbalsavimo. O dabar sako, kad jie reikalavo. Gerai, sekundė, dar skaitykit spaudą, kolega. Ramūnai, Gabrielis nori jau pasakyti kurį laiką. Ačiū labai. Labai, prašau. Svarbiausia, negadinti faktais geros istorijos, Ramūnai. Šitą pamoką jūs esate išmokęs anksti. Ir iš tikrųjų, aš manau, kad yra dabar trys dalykai, kuriuos Seimas gali padaryti per tos tris mėnesius iki iš ankstinių rinkimų. Pirmas dalykas, minėjau, Artūras Skardžius, apkalta jam, kreipiamės į konstitucinį teismą, gaunam išaiškinimą, balsuojam į out iš Seimo. Antras dalykas, vyriausia rinkimų komisija, kuria yra išreikštas nepasitikėjimas. Jie yra atsakingi už visus rinkimus ir iš ankstinius taip pat. Ir kitais metais vykstančius tris rinkimus plus referendumą. Mes negalim pasitikėti komisiją. Akivaizdu, kad pirmininkė turi sandėrį su valstiečiais. Gavu su Ramūnu. Ir trečias dalykas yra agrokomisija. Yra visi klausimai, kurie buvo iškelti visuomenės apie agrokoncerną, apie su juo susijusias įmonės ir Ramūno Karbauskio veiklą, kaip jis atėjo į Seimą. Tai turi padaryti Seimas. Tai yra paskutiniai Seimo darbai, kuriuos reikia padaryti iki... Dar vienas. Ramūnas sakė, kad pranckiečiui laikas atsistatydinti. Išnaitė ant torto. Prašau. Aš noriu pasakyti, kad naujų rinkimų opozicija reikalauja nuo pirmos rinkimų dienos. Nes pirma istorija, kuri nuskambėjo, buvo ne va. Aš esu KGB agentas ir taip toliau. Reiškia, po to, kai paaiškėjo, kad tai melas, o kodėl tai buvo paskelbta. Aš norėčiau pasakyti. Aš norėčiau jums pasakyti tiesą, jeigu jūs norite ją girdėti. Reikėjo paaiškinimo, kodėl konservatorių frakcija neįs į koaliciją su valstiečiais. Priežastis buvo būtent ta. Jis buvo sukurta specialiai tam, kad paaiškinti jums. Konservatorių frakcija buvo kviečiama į koaliciją. Ponai, jūs negrįžkit, kas vyko prieš dvejus metus. Aš noriu rezimuoti mūsų pokalį. Rinkimai nauji buvo inicijuojami visą laiką nuo pirmos rinkimų dienos. Pavadinkite rezultatai netiko. Gerai, tai jūs sakot, kad rezultatai, ta prasme, netiko. Tvarkoj, dabar kalba ne apie rezultatus, dabar kalba yra apie pasitikėjimo Seimų, kurio yra beveik nebelikę. Sutinkat su tuo ar ne? Pasitikėjimo nebelikę. Jūs žinot tokius duomenis. Šiandien... Gerai, mėly žmonės. Gausim tuoj duomenis. Mėly žmonės, šiandien yra apklausos duomenis. Praeitą mėnesį 11% išaugo pasitikėjimo Seimu. Per mėnesį 11%. Kas apie apklausą? Apklausa Baltijos tyrimų. Bet per mėnesį? Per mėnesį 11%, čia yra faktas. Gerai, rezimuojam. Gintautai, jūsų nuomonė. Jeigu yra opozicijos noras, jeigu yra, sakykim, tam tikras spaudimas, išsakymas, viešosios savo opinijos ir tuo pačiu metu tai, ką galba ponas Karbauskis, kad valstiečiai ir žalieji tikrai nebijo iš ankstinių rinkimų. Jūsų nuomonė, yra šansų ar ne?
Jūs tikriausiai girdėjote Ramūną Karbauskį sakant, jog jis yra taikinys. Galiu pasakyti, jog socialdemokratams Ramūnas Karbauskis nėra įdomus. Jis mums nėra joks taikinys. Noriu pažymėti, kad priešlaikiniai Seimo rinkimai yra reikalingi ne dėl mūsų iniciatyvos, o dėl jūsų iniciatyvos. Valdžiai visuomenė duoda tiek valdžios, kiek nori. Šiandien aš matau, jog jūs ją norite atsiimti ir iš naujo patikrinti pasitikėjimą. Trumpam, kol rinkimų kampanija. Trumpam, tai rinkimų kampanija. Ir nacionalinio saugumo dalykai. Šitas Seimas arba Seimo dauguma parodė ir pademonstravo. Nei pirmas, nei antras dalykas jam nerūpi. Aš netmetu galimybės ar tikimybės, kad rūpi kiti dalykai. Pasigerinti savo žemių plotą, pasigerinti savo interesus. Aš balsuosiu ar slaptai, nutarsim, ar viešai, atvirai aš balsuosiu už pirmalaikius Seimo rinkimus. Ačiū. Aš lygiai taip pat, kaip ir sakiau pradžioj, mūsų frakcija palaiko iš anksinius rinkimus. Iki to mes turime padaryti dar keletą darbų, kurie galbūt padėtų atstatyti situaciją ir balansą šiandien ir artimiausių metų pasiruošti naujiems rinkimams ir gražinti mandatą atgal žmonėms. Pone Garbas. Arčiau. Kiekvieną dieną, kuo ilgiau dirbs šitai Seimas ir vyriausybė, didins žmonių skaičių, kurie palaiko Valstiečių Žaliųjų sąjungą. Ir dėl to viskas, kad rinkimai vyktų kuo greičiau. Aš manau, šitą Seimą iš tikrųjų pradirbs dar 2,5 metų, kiek liko iki kadencijos pabaigos, dėl to, kad neatsives 85 narių ir pirmiausiai dėl opozicijos narių noro likti Seime. Ačiū. Jeigu, klausiu dabar jūsų tiesiai šviesi, jeigu vis dėlto, nuimkim dabar opoziciją, pamirškim opoziciją, dabar kalbam apie jūs. Ar jūs galėtumėt pasakyti kaip frakcijos lyderis, kaip lyderis, politinis lyderis, sakyt, pabando. Aš noriu pasakyti vieną, mes darom darbus. Vykdom vyriausybės programą. Aš suprantu, kad čia visiems labai norisi rinkimų, bet jie kainuoja 10 milijonų eurų. Taip? Vyriausybė dirba sėkmingai, mes priimam sprendimus, palaikymas vyriausybė ir Seimui didėja, tai yra faktas. Ir aš manau, kad rinkimai tautai visai nėra reikalingi. O klausimas vienas, mes iš kiekvieno tokio mitingo išvadas darysime, be abejonių kiekvienas Seimo narys turi padaryti išvadas, kad mes būtum skaidresni, atviresni ir įeinam. Man sakė, Ramūnas neišdrįs ateiti čia, o Ramūnas yra čia, nes nėra ko bijoti, vienas kito bijoti. Ramūnai, atsakant į mano klausimą, pabandom ar ne, jūsų atsakymas yra ne. Atsakymas, kol kas nematau priežasties, nes mes balsavom už Paščio. Mes nežinau, kaip liberalai balsavo. Jeigu mūsų nebūtų buvę Seime, tas apkaltos net nebūtų buvę, mes tą bandom pasakyti. Matot, kad ir Paščio nebūtų buvę tada? Paštis būtų buvęs vis tiek. Ramūnas yra geras režisierius. Žinoma. Dėl naisių vasaros nesu tikras, jis sakant. Tai yra serialas, tai ne medis filmas. Nu, gal turėsit per kitus rinkimus didesnį biudžetą, tai filmą padarysit. Galbūt. Aš tokių scenarijų esu girdėjęs, žinokit, aš vaikų nevalgau. Tikrai nevalgau. Man sakė, ten buvo kažkoks tai teiginys, kad aš juos krikštiju. Ne krikštiju ir nevalgau. Gerai, man atrodo, mes viską išsiaiškinom po paskutinį baigiamąjį žodį. Nebūtinai apie išankstinius rinkimus, gal apskritai apie šitą situaciją, apie moralę, apie Seimą, kaip institutą. Jeigu grįžtant prie tos pačios, netgi ankstesnių dienų, kai čia žmonės su vėliavom stovėjo. Pradėkim nuo Gabrielės. Aš kaip šiandien atėjau prieš keletą valandų, dar buvau šiek tiek mažiau sušalęs negu dabar, aš atsiminėjau lygiai tokį patį jausmą, kaip aš turbūt pirmą kartą 6 savo mamai ant pečių stovėjau Katedros aikštėj. Ir mes žiūrėjom pirmosius mitingus tuomet, sąjūdžio. Ir man pažįstami šiek tiek žmonės ant kalbėjano scenos. Ir aš atsiminėjau tą dvasę, aš atsiminėjau tą jausmą turbūt daugiau, aš nesiminu žodžių, kurie buvo pasakyti. Ir šiandien tas jausmas yra, jisai visiškai atgimęs. Aš jaučiu, kad sąjūdis ar mūsų laisvės siekis, arba vienodas supratimas, kokia tu, kur turi eiti valstybė, jis yra gyvas. Jis yra gyvas visų jūsų širdise. Ir jis šiandien čia, šitoje aikštėje.
Manau, kad ir valstiečiai, ir konservatoriai, ir liberalai, visi yra už Lietuvą. Aš noriu pasakyti, kokie be būtų rinkimų rezultatai, kaip be dirbtų valdžia, vieniems patinka, kitiems nepatinka. Bet tie, kurie laimi rinkimus, prisima atsakomybę už tai, kas daroma Lietuvoje. Mes ją prisimėm ir ją savo įsipareigojimus Lietuvai vykdys. Ačiū. Eugenijau. Sausio 13 dienomis man kelias paras teko be pertraukos būti šituose rūmuose. Žmonių buvo tiek ar ir dar daugiau, bet tada mes žinojome, kad mes ginamės nuo svetimo okupanto. Dabar mes laisva tauta ir turime spręsti klausimus taip, kaip mes norime, suprasdami. Mes savo šalyje darome tvarką patys, o ne kieno nors agentai, kieno nors nurodymus vykdo. Ačiū, Eugenijau, Gintautai. Tauta atgauna balsą. Tauta tampa galinga iš naujo. Ir aš džiaugiuosi, kad socialdemokratai yra šios atgimstančios, kylančios tautos dalimi. Gerai, dar ponai, porą minučių dabar norėčiau kolegai Ignui suteikti žodį. Po šios diskusijos, Dovydai, kokios replikos, kokie klausimai, kas apskritai tau guli ant širdies? Aš turiu du klausimus. Pirmasis iš jų, ar gerimas Ramūnas, dalyvaudamas sekančiuose rinkimuose, tikrai nepamirš visko deklaruoti, kai buvo prieš juos. Na, ten vieną kitą vilą Ispanijoje, taip toliau. Tai gerimas Ramūnai, pažadėkit, kad tikrai nepamiršite. Ir antras klausimas, aš niekaip nesuprantu, kodėl jūs apskritai vadinatės valstiečių ir žaliųjų partiją. Gal man galite paaiškinti? Dėl to, kad, na, ar agrokoncerno visi ūkiai yra ekologiniai? Ar jūs nevairuojat eskaleido? Ar visi iš tikrųjų jūsų partijos nariai turi elektromobilius? Kad jūs vadinatės valstiečiais, aš žinau dėl ko. O kad žaliaisiais, tai turbūt tik dėl to, kad pilat žalią saliarką į savo kombainus. Kągi, žodis scenai. Ačiū, Ignai. Ramūnai, klausimus jums. Labai linksmas komentaras buvo. Aš sveikinu, dar tokio pristatymo bus pavadinimo aš negirdėjęs. Tai atitinkamai, manau, ne pavadinimai lemia partijų palaikymą rinkimuose. Ir pasakysiu atvirai, daugeliu politologų pavadinimas valstiečiai, jie sakė, ne, šitą partija negali surinkti daug balsų, nes vadinasi valstiečių. Manau, ne valstiečių klausimas, programos, žmonių, kurie dalyvauja rinkimuose klausimas. O dėl deklaravimo mes visi darom klaidų, aš irgi jų darau. Atsakiau. Bet dėl žaliųjų tai neatsakėt. Dėl žaliųjų. Ne, tai jeigu šnekėt apie žaliųjų politiką, tai mūsų politika, mūsų vyriausybės programa tikrai yra labai žalioja. Ignai, toliau. Toliau mes, aišku, turime dar replikų ir dar klausimų. Ir dabar šalia manęs yra Ovidijus, taip pat ne iš Vilniaus. Čia atėjo žmogus atvykęs iš Kauno. Labai nemažai žmonių šiandien ant scenos, kurie yra iš kitų miestų ir kurie nepatingėjo atvažiuoti. Ovidijau. Tavo replika scenai. Vienas būtų paklausimas Karbauskiui. Tai kada bus meilės įlankoj prie Kauno marių pastatyta observatorija? Tikrai bus pastatyta. Ir bus tikrai negyvenamieji namai? Šiais metais? Taip, abejonės. Šiais metais, atsako Ramūnas Karbauskis. Taip, abejonės. Ok, laukiam observatorijos ir turime Moniką. Moniką. Tau vat dabar ant širdies yra kas? Aš dabar jaučiuosi iš tikrųjų kaip Titanike, bet nežinau ar dėl to, kad taip šalta, ar dėl to, kad mes taip sparčiai skęstam. Ir iš tikrųjų klausimų neturiu, nes nuo atsakymo atsiprašau, kad tai pasakysiu, bet šiuo metu aš vemiu į save tam, kad neterščiau šito gražaus miesto. Bet noriu pasakyti vieną gerą dalyką. Ateinant čia prieš mane ėjo trys labai garbingo amžiaus vyrai ir vienas iš jų sakė savo bendražygiam, reikia eit, reikia. Galbūt būsim čia penkiese, bet būsim. Jie daug žino, bet jie nežino, kokia galinga yra socialinė medija. Jūs ne penkiese.
mūsų čia daug. Ir labai gaila, kad šita valdžia antrą kartą tik tokiu būdu sugeba mūsų vienyti. Čia turbūt atsakymų ir komentarų nereikia, bet turime ir dar norinčių pasisakyti, bent jau porą tai tikrai. Kuo vardu? Paskutiniai du. Gerai, paskutiniai du, okei. Okay. Kuo vardu? Sveiki, aš Evelina, esu studentė iš Tauragės. Noriu priminti. Ne tik Vilnius, taip. Čia tikrai ne tik Vilnius, bet Vilniuje dabar yra labai daug Lietuvos. Pirmas dalykas, ką noriu pasakyti. Antras dalykas, aš esu jaunimo atstovė. Ir noriu priminti jums, visiems, kurie čia sėdite, stovite, kad labai svarbus abipusinis pasitikėjimas. Jeigu jūs mumis nepasitikėt, mes jumis nepasitikėsim. Ir dar vienas dalykas. Mano prieš kelias valandas kalbėjęs žmogus iš Alytaus kilęs sakė, kad jo pirmieji rinkimai buvo stojant į Europos Sąjungą. Mano pirmieji rinkimai, mano pirmas balsavimas buvo renkant šituos žmonės. Pirmas įspūdis nekoks, pripažinsiu. Bet, kaip be būtų, noriu padėkoti visiems, kurie čia susirinkote. Ir aš, kaip jaunas žmogus, kai man pasako darbdavys, kad aš kažką ne taip padariau, kad aš suklydau, aš pripažįstu savo kaltę ir bandau pasitaisyti. O jūsų darbdaviai esame mes. Ir jeigu mes pasakom, kad jūs kažką ne taip padarėt, prašau, prisipažinkit ir pripažinkit savo kaltę. Ir stenkitės pasitaisyti. Ačiū. Ačiū tau, Evelina. Ačiū tau labai. Prašau, paskutinis komentaras. Ir paskutinis komentaras, kuo vardu. Sveikas gyvas. Aurimas iš Trakų rajono, tai kol dar žiūrėjai neuždraudė mikrofonų, noriu užduoti tokį klausimą paprastą, tokį dalyką, kadangi karjeros arba kadencijos pradžioj Greta nuomavosi iš agrokoncerno automobilį ir ta prasme tai buvo normalu, atseit buvo tokia praktika, bet pasirodo, kad tai nėra praktika tokia. Tai klausimas būtų, ar mes dabar 2 valandas šalia žiūrėję, klausėsi jūsų istorijų, girdėjome tiesą, ar tą turės patvirtinti VMI? Žodis scenai. Taip, Ramūnai, prašau. Yra labai daug žmonių, kurie kuria labai gražias muilo operas. Tai vieną operą mes matome. Žinau! Taip. Bet aš nepanaisiu vasarą šiandien. Žinau, ne. Pagarba. Gerai, aš noriu pasakyti, man labai gaila, kad iš tikrųjų jūs nežinot atsakymų VMI. VMI atsakymas yra, jokio pažeidimo mokestinio ir kitokio nebuvo. Bet jo nieks nepasakė. Tik pasakė, kad kalti, o koks yra atsakymas, niekas nepasakė. Atsakymas jau yra, kolega, atsakymas jau yra. Gerai, ponės ir ponai, ačiū Gabrieliui Landsbergiui, Ramūnui Karbauskiui, Eugenijui Gentvilui ir Gintautui Paluckui. Dėkoju. Ir... Labai svarbu.